vienas iš labai svarbių įrankių tai yra perspektyva. Perspektyva padeda daugelį gyvenimo sferų. Visų pirma, jeigu tu nepatenkinta, nelaimingas, tau nepatinka tavo gyvenimas dabar ar panašiai, perspektyva. Pagalvok apie žmonės, kurie neturi nei rankų, nei kojų. Pagalvok apie žmonės, kurie yra paralyžiuoti. Pagalvok apie žmonės, kurie serga vėžiu. Pagalvok apie žmonės, kurie yra akli ar kurti. Iš karto tavo gyvenimas pasidarys tau geresnis. Perspektyva. Bet taip pat perspektyva padeda pamatyti pasaulį iš kito žmogaus pusės. Jeigu tu nori parduoti kažką, jeigu tu nori būti gerų lyderių, perspektyva tau gali labai stipriai padėti. Būtent pamatyti pasaulį iš jų požiūrio, iš jų pozicijos. Vietoj to, kad visą laiką žiūrėtum tik tai iš savo rakurso ar iš savo kampo, pagalvok, o kaip tas žmogus tai mato, o ką tas žmogus galvoja, o kodėl tas žmogus taip daro, ir tai tau stipriai padės.